Taip pat, žinoma, Japonijoje tas didžiulės parodas, kuris man buvo be galo įdomas, turbūt anksčiau, dabar tikrai nėra tik įdomas. Taupydama laiką savo kūrybai, aš švesdama tą laiką geriau tam. Dar kalbėdama su japonais, būtent jie pabrėžė būtent tą mano matymą. O aš matau, kaip sako Konfucijus, aš nerašau kažką naujo, o kalbu savo senolių kalbą. Tai būtent ta, ką aš atradau turbūt iš jų, perleisdama per save, kadangi tas, kas man buvo jautru, ką aš jaučiu savo baltų kultūrai, ta neparadusi ryšį su gamta, va tai yra svarbu, būti su gamta, tai matyti, atverti save ten. Taip kad tie atradimai, kurie daromi dabar, na, ko gero, tai yra pamatymas ir tų senų dalykų, išjautimas jų. Taip pat kalbėti vien tik tai apie techniką, nėra taip, yra daugiau kalbos. Kaip sako, pagrindinė mintis yra už tų būtų žodžių. O tai būtų, yra be galo įdomu ir būtent tai yra svarbiausia turbūt. Taip, dabar žavimo mūsų japonų, žinoma, kultūroje tas minimalizmas. Minimalizmas, kuris yra visur interjere turbūt, tuose menuose įvairiuose. Taip, esmės matymas, atmetimas to, kas nereikia, bet neįsausinant taip, kad logiškų mąstymų tu viską, reiškia, logiškai supratavęs, atmeti, kas nereikia. O tai yra pajauta daugiau turbūt. Meditavimas. Taip, tas meditavimas, kuris man anksčiau buvo taip, teoriškai daug skaičiau, įdomu, bet nesakiau, neprieisiu čia man. O tai dabar faktiškai darai, kadangi tie dalykai yra būtent per meditavimą, na, kontempliavimą, va tie dalykai ir atsiranda. Tai yra ilgas kelias į tą paprastumą. Būtent nesausumą, o būtent tas paprastumas, kuris yra, na, kategorijose tokiose, kaip gal girdėjote apie vabi, sabi, jų gen principai, mano avare. Na, tai yra tokie įdomus dalykai, kurie, aš manau, labai yra taip pat ir mum, na, artimyje. Čia yra kalba, vėlgi, ta kalba per kaligrafiją, kur visi menai sueina, kas mane labai visada, na, jaudino ir mane tai domino. Tai būtent sintezė įvairių menų, bet ne tai, kad niveliuotų, vienas kitą papildytų. Tai būtent kaligrafijai galime atrasti tų menų būtent vieną kitą papildymą. Tai yra tas įrašymo kelias, tai yra atsiranda čia ir tapybos kaligrafijai, nes daug elementų ateina į kaligrafiją iš tapybos, kaip iš tapybos į kaligrafiją elementų ateina. Ir būtent, sako, geri kaligrafijai turi būti geri tapytojai ir atvirkščiai. Na, taip pat mes galime pajausti toj kaligrafijai ir ritmą, ir muziką, poeziją, literatūrą. Sako, Japonai yra poetų kraštas. Manau, kad mes lygiai taip pat. Per savo kalbą, per savo tapybą, netgi. Mes poetiškai šnekam turbūt. Ta muzikinį ritmą pajausti kaligrafijai taip pat yra būtina. Taip pat tie visi dalykai, kurie, na, viskas apvienijama viename dalyke, turbūt tai. Per vieną dalyką, na, tai būtų ar kado, sado, tai būtų arbatos ceremonijos, tai būtų gėlių aranžavimas, balsai, įvairūs aikido menai. Visa tai yra kaip viename. Per vieną tu gali kalbėti apie tai vieną, apie viską. Iš kitas vienis, nu, prieini iki to vienio, turbūt taip. Bet taip besigilinant į vieną dalyką. Tai to supratimas ateina, na, gali kalbėti po to ir apie ir sodo menus, aranžavimo menus, taip, dabar tie labai madingi ir pas mus yra sodo, senieji tie, sausieji sodai, taip. Taip kad čia taip pat mes galime atrasti tą kalbą, lygiai tą pačią, ką naudojame ir kaligrafijoje, ir tapyboje. Sako, geras tapytojas. Tie principai, kad naudojami yra tapyboje, taip pat yra naudojami ir sodų mene.
geri tapytojai ir geri sodininkai. Vėlgi čia yra meditavimo daug. 90 procentų meditavimo, 10 procentų darbo. Žinoma, kad tu būtum laisvas savo darbe pasirinkime, tai yra būtina amatą išmanyti. Va čia yra viena pagrindinių sąlygų, kad praeitum ir būtum laisvas po to metu visų dalykų, nemokėjimo, abejojimo, o kad ta idėja tavo sklistų prieš teptuką, eitų prieš teptuką. Tai, kad eitų prieš priešininką, prieš tavo idėja turi būti prieš akiją visada. O kad tai pasiektum, tai žinoma, kad turi būti laisvas nuo savo, nuo visų metodų, kurie yra būtini, kuriais reikia praeiti, mokantis kaligrafijos, tapybos ir įgytum tą laisvę, tą vidinę laisvę. Ta vidinė laisvė, kuri yra turbūt brangiausia ir svarbiausia visose menuose. Tam, kad tu būtum laisvas tą pasirinkti. Tokie principai, vėlgi tokia yra, na, furių, sakoma, tai yra vėjo ir srauto. Būk vėjo, jos tas srauta, būk to vandenio, kuris teka nieko nedarydamas, o visko padarydamas. Na, vėlgi tie visi dalykai yra filosofiniai, iš tų, gan ne filosofiniai, ko gero tolimų rytų atstovai sakytų, ne filosofas, o mąstytojas. Būkim mąstytojais. Ir prisiliečiant prie šitų įvairių menų, dalykų, tai būtent mokomės būti čia ir dabar. Ne kažkada ateityje, ne kažkada praeityje, o būti čia ir dabar, kur yra labai sudėtinga, ko gero tai pajusti. Ir būtent atrasti tą kelią, tą vidurio kelią. Žiūrėti tą akimirką ir ją jausti, išjausti ją. Tai yra bet nuostabu. Tai yra šitie menai būtent ir moka. Tai manau, kad tikrai būtų šiaip kaligrafijos, tapybos, mokosi labai įvairaus amžiaus žmonės. Bet kas yra tikrai sveikintina, tai pačioje Japonijoje, kad tikrai įvairūs yra užsiėmimai žmonėm. Bet kokio amžiaus nėra to skirtumo, kad sulaukia tokio amžiaus, tai ką jau čia man bedaryti. Niekada yra nevėlų. Bet ne rytoj, sakyto, čia ir dabar. Pradėti. Pradėti ir daryti tai, kas yra tikrai harmonizuoja jūsų vidų. Labai galima kalbėti apie Japoniją kaip apie va šalį. Va tai yra harmonija. Tai būtent ją taip ir vadino Japonija kažkada, va šalimi, harmonijos šalimi. Nežinau, ar teko kažkam, gal turbūt ir teko būti Japonijai. Tikrai ten pasijauti labai gerai. Na, kažkaip saugumo jausmas, nors ten žemė dreba ištisai ir tu tai jauti, bet tai vis tiek toj bendruomenėje yra gera būti. Gera būti toj gamtoj ir matyti ją, ir be galo gera būti mūsų Lietuvoje ir matyti ją. Taip, kad atrandu tokių sąsajų, daug sąsajų su Lietuva, su baltų kultūra. Ko gero gal matome ir pradėjau tą visą studijavimą ir domėjimąsi, atrasti būtent save ir savo savastį. Gal tas, kas yra pamiršta, bet yra mumyse. Ir būtent tai išjausti ir pajaus save. Kaip sako, pažink save, pažinsi visą pasaulį. Tai yra be galo įdomu ir be galo reikalinga turbūt taip. Tai va, taip pat aš čia truputėlį taip iššauna turbūt, bet truputį aš jums parodysiu. Čia yra kaligrafinė knyga, būtent mokant. Čia yra žurnaliukas. Kaligrafijos žurnaliukas, kur visi mokantis, iš tie, kurie mokosi, tai jie skaito, tai jie daro įvairius pratimus. Taip yra, pamėjau, mokymosi procesas yra toks, kad daromas yra kopijos. Kopijos gerų, senų meistrų. Bet ne vergiškos kopijos, o perteikiant pagrindinę idėją. Ne, va, čia kaligrafiniai pavyzdžiai yra. Yra įvairūs metodai, yra įvairūs pratimai. Ir būtent prie to yra dirbama. Dirbama yra ilgai. Jeigu kas domitės dzen budizmu, tai tas kelias tikrai yra sudėtingas. Tas, kas paprasta, yra einama prie to, tikrai yra ilgai. Pradžiai yra labai lengva atrodo. Na, ką aš ir aš tai padarysiu, čia vieną liniją ir nupiešiu. Ta vieną liniją nupiešt,
Tai yra faktiškai pradžia ir pabaiga tų visų dalykų. Ta prasme, kad tu nupieši tą liniją dabar, praeidamas mokytis, vis labai 80 metų, jau tada gal būsi geras kaligrafas ir taip pat tą liniją tu nupieši, bet jinai jau kalbės kitą kalbą, tą tikrą kalbą, vidinę kalbą. Kitas žurnaliukas yra toks, ką aš jį rodžiau, Suibo Kuga, tai būtent yra tapyba tušu. Tai yra dabar, bet leidžiami tie žurnalai, bet yra ir sakuras dabar, ir žydėjo, nužydėjo Japonijai sakuras. Ir mokymosi, vėlgi dalykai, aš esu tapybos įvairių meistrų, rodo, kaip reikia tapyti, kokiu būdu. Mokymosi procesas tikrai yra ilgas, kai pradėjau kalbėti aš jom, kad tai yra pradžia labai paprasta. Toliau, kaip ir matai, va, miškas, priešais miškas, labai paprasta. Jei į tą mišką, pamatai daug, daug medžių. Ir va, ne visiems pavyksta išėti iš to miško, kad vėl pamatytum tą mišką. Dažnai pasiklysi tarp tų medžių, arba išsigasta ir grįžta, ne, toliau nežengia. Bet kam tenka praeiti? Kas turi savyje tiek galių, jėgos, nežino, pasitikėjimo ir na, ką turi tolimų rytų atstovas, tas kantrybės ir ėjimo. Tas eiti tuo keliu, ne klys keliais, o eiti. Tai yra sudėtingas kelias, bet išėjęs ir praėjęs, turėtumai tai, kaip yra tai paprasta. Tai jau kitam lygmenyje, tai yra tave labai įdomu.